Taigi, mėlieji lėtojo baikerių gyvenimo būdo ir stiliaus žurnalo žiūrovai YouTube'e. Sveikinuosi su jumis šiandien nuostabę vakaro popietę vasaros. Susitinkame šiandien su Vyčiu ne veltui. Prabėgo 5 metai, kaip buvom susitikę ir atlikę nuotykinę kelionę. Ir nusprendėme pakartoti, galbūt ne visai tais pačiais pėdsakais seksime, bet judėsime į Lietuvos šiaurės rytus nuotykiniais keliukais, taigi važiuokime. Na, kaip ir kiekvienoje kelionėje buvo visko. Pradėjome nuo nedidelės Brastos, vėliau atvažiavome prie apleisto geležinkelio tilto, jį kirtome, avarinės būklės, bet pavyko neįkristi į nerį. Dar vėliau radome antrą Brastą, gal keletas vandens įkrito į batą, bet tikrai nestipriai sušlapome. Važiavome toliau, šiek tiek pradėjo tempti, todėl mes išsukome iš visiškų tokių jau miško keliukų į paprastesnį gravelį ir skubėjome į Ignalinos miestą, į sporto ir pramogų bazę Spa. Deja, atvažiavę neradome nė gyvos dvasios, papurtėme duris ir ieškojome kitos vietos, apvažiavom dar keletą turbūt, ar ne, kitų vietų. Radome Lenkijoje vieną viešbutį su neoninė Padsvietke. Tenai ir apsistojame, Vytis pramušė koduką, paėmėme raktą ir nuėjome gult. Šiandien ryte jau atsikėlėme, susikrovėme savo daiktus, pakilę ir išlaukę protarpio nelietaus nuvykome pusrytainio, suvalgėme savo baltymų šaltinį ir keliavome toliau. Įsigijome mūsuose gal rečiau sutinkamą aparatą, kaip Mindaugas mėgsta sakyti, musolinį, morinį X-Cape, X-Cape. Sužavėjo mane, turbūt nežinau, išvaizda, kaina ir metai. Nesužavėjo galbūt šiek tiek taip, kaip jis važiuoja. Trūksta, sakykim, to linksmumo faktoriaus, gal labiausiai bekelės tose graveliukose, kai norėtum tiesiog iš gazo ten prasukt galinį ratą, tai šitais, nežinau, ar jis, ar aš kol kas dar nemokam, bet šiaip mocikas visai fainas, nežinau, ką daugiau papasakot, bus klausimų, žinai, klauskit, atvažiuokit testraidui. Šiandieną ir vėl turėjome nemažai offroado ir turėjome ir Brastą puikią. Labai džiaugiuosi būtent maršrutu dėl jo pateikiamų multidisciplininių etapų, kur tu važiuoji kaip ir miško keliuku, ar ne, nardydamas tarp šakų nuleipusių medžių. Toliau pasineri į Brastą, į upelio tėkmę. Iš karto išlipęs iš jos turi nepasimesti ir užkilti smėlio hill climbų į viršų. Tenai mes šiek tiek turbūt sudvejojame ir teko pamainom apsikeičiant užvažiuoti tuo smėlingu maršrutu. Vėliau važiuodami pametėme Vyčio valstybinį numerį, taigi nepasiekę Visagino apsisukome ir grįžome ieškoti atgal. Deja, neradome, taigi užsukome į trial zoną. Trial zoną mes radome ir tenai turėjome šansą pasivažinėti po apleistą fermą, išbandyti savo kojos nepadėjimo metodus ir taktikas. Dar vėliau, visai akimirkai, sustojame atsigerti savo popietinės
matcha latte prie Ignalinos VAE. Atsigėrę, pasiekėme, kur dabar ir esame, savo praeitos kelionės tikslą. Miestas Turmantas, už mūsų yra traukinys, belaukiąs mūsų grįžti namo. Paliekame motociklus turbūt, ar ne? Už kampo. Ir keliaujame, keliaujame į traukinį. Vis dėlto vaikinai motociklais pasiekė Zarasus ir sėkmingai įsikėlė ir apsigyveno miesto administracinėse patalpose. Vėliau Vytis įstojęs ir su pagirimu baigęs kunigų seminariją atidarė pogrindžio klubą religinę temą. Na, o aš, įsidarbinęs miesto taksistu ir uždirbęs reikšmingą kapitalą, galėjau išleisti savo jau bestselleriu tapusią knygą. Ar mes susitiksime su Vyčiu ir pakartosime šią kelionę dar po 5 metų? Na, tik laikas parodys. Ačiū, kad žiūrėjot, iki kitų kartų.